Hola, hola a todos, bienvenidos a mi canal, me llamo Elisa, encantada. Aš vardu Elisa arba Elžbieta, malonu susipažinti. Taigi, tęsime mūsų ispanų kalbos pamokėlės. Ir šiandien aš norėčiau pakalbėti apie ispanišką žargoną. Taip. Būtinai reikia jį paminėti ir pakalbėti apie ispanišką žargoną. Taigi, galvoju, kad galime pradėti. Kiekvienoje kultūroje, kiekvienoje šalyje taip yra savi žargonai. Lietuvoje mes turime savus žargonus, ispanai turi savus žargonus. Ir mes juos šiandien sužinosime. Ir aš galvoju, galbūt kai kuriuos jūs jau esate girdėję tokius žargonus, galbūt gatvėje girdėjote, bare, restorane. Nes ispanai šitos visus žargonus, kuriuos aš sakysiu, jų bus 15, jų yra žinoma daugiau. Bet nors 15, gerai būtų žinoti, taip, jie yra vieni iš populiariausių. Taigi, pradėkime. Guai. Taip, rašome būtent va taip. Guai, bet sakome guai. Taip, ta G, mes nesakome ke guai, ke guai. Taip, tas G truputį jinai kaip ištirpsta, KY, taip pat G ištirpsta, prisiminkite tai. Ir ką tai reiškia? Kad kažkas yra nuostabaus, arba angliškai būtų cool, KY, kaip nuostabu. Sekantį žodį jūs tikrai jau žinote, aš esu tuo įsitikinusi. Balė. Balė? Balė. Gerai. Tikrai. Visada, visur jūs girdėsite žodį balė. Aš pati jį naudoju į dieną, nežinau, gal 20 kartų. Kiekvieną kartą, kai su kažkuo sutinku, aš sakau balė. Čia yra tas pats, kaip sakyti de acuerdo. Balė. Que fuerte. Šitas išsireiškimas jau reiškia mūsų nuostabą. Taip, bet mūsų nuostaba gali būti kaip gerąją prasme, taip ir blogąją. Ir viskas priklauso nuo mūsų intonacijos. Taip, jeigu jūs pasakysite, pero tío, qué fuerte que te despidan por esa tontería. Taip, que fuerte, kad kaip blogai, čia mes nustebę esame, taip blogąją prasme, kad kaip gaila, kaip neteisinga, taip padarė. Čiulio. Kai kažkas yra gražaus, taip sakant, bonito. Chulo, bonito. Taip, kažkas yra bonito. Pavyzdžiui, este parque es muy chulo. Šitas parkas yra labai gražus, taip. Bet jeigu jūs kalbėsite apie žmogaus charakterį, pavyzdžiui, sakysite, Ivana es chula. Čia reiškia, kad Ivana yra arogantiška. Taip, čia jau visai jau bus visai kitokia reikšmė. Que mono! Koks mielas, koks žavingas. Taip, ir mes šitą išsireiškimą galime sakyti apie daiktus, apie žmones, apie gyvūnus. Taip, apie visą tai mes galim sakyti que mono. Pavyzdžiui, mira! Este niño, qué mono! Taip, žiūrėk į tą vaiką, koks žavingas. Currar. Čia yra tas pats, kas trabajar. Taip, čia yra tas pats kaip trabajar, bet jie žargone naudoja žodį currar. Pavyzdžiui, no me digas que tienes que currar esta noche. Nesakyk man, kad turi dirbti šitą naktį. Taip, currar. Dirbti yra tas pats, curar, trabajar. Botellón. Tikrai čia jaunatviškas toks žargonas, išsireiškimas. Ir turbūt jau supratot, kad jis eina į žodžio botella, la botella, butelis ir botellón gali reikšti iš vienos pusės, kad kažkas yra, kad didelis butelis, taip, botellón. Bet šitą išsireiškimą naudoja, kai dažniausiai jaunimas, taip, geria gatvėse. Pavyzdžiui, aquí era un botellón. Čia buvo, kaip čia pasakyti, gertuvės. Gatvės gertuvės buvo, taip, kad matosi buteliai stovi ir botellón. Vat jau, kad jaunimas dažniausiai taip, kuris geria gatvėse. Nes mes
jau suaugę žmonės to nebedarome, ane? Čia viskas liko jaunystėje. Tija, čia toks kreipinys į, čia kaip būtų bernas mergina arba bernas merga, tai čia toks kreipinys, bet jis neįžeidžiantis visiškai, ne, jis yra pozityvus, geras. Pavyzdžiui, kaip aš atėję? Kas atsitiko? Mergina Tija, bet gerąją prasme, taip, jūs galite taip pasakyti draugiai savo, kaip aš atėję. Oje, Tija, klausyk, tu mergina, bet sakau, čia tarp draugų, prisiminkite, čia visus žargonus, kuriuos šiandien aš sakau, čia jūs galite naudoti tam tikrose situacijose. Vadinasi, kai jūs turite draugų, tik tarp draugų. Jūs negalėsite pasakyti ateiti į darbo susitikimą, la entrevista del trabajo ir pasakyti, buenos días, Tija. Labą dieną. Boba moterė, nežinau, tikrai, ne, taip negalima. Tik tarp draugų. Tija, taip, Tijo. Čia būtų kaip boy, guy, taip, bernas, o Tija jau mergina. Pavyzdžiui, jūs irgi galite pasakyti, que Tijo más guapo, kad koks bernas, vyras, gražus. Tai toks išsireiškimas. Macho irgi labai naudoja visur visi, mielas žmogus. Pavyzdžiui, mi primo Arturo es muy majo. Mano pusbrolis Artūras yra labai mielas. Majo. Gyri. Irgi toks žargonas, kuris reiškia turistai, užsieniečiai, visi atvažiavę, kurie nėra ispanai. Gyri. Ir pavyzdžiui, sakinys. Yo no parezco un gyri, verdad? Aš nesu panaši į turistą, ane? Guarro. Mes pasakom apie žmogų, kuris elgiasi kaip kiaulė, kuris yra kiaulė. Tai, kokia kiaulė, kiek guarro. Arba irgi, kai žmogus, taip, arba kažkoks tai daiktas, objektas, taip, gatvė, pavyzdžiui, ar kažkas, irgi gali būti nešvarus. Irgi guarro vadinasi. Arba elgiasi kaip kiaulė žmogus, arba kažkas yra nešvaraus. Picha. Čia irgi daugiau jaunimui, bet ne tik jaunimui, taip vyresnio amžiaus žmonėms irgi galima tai pasakyti, picha, bet dažniausiai tai yra naudojama, kai žmogus taip elgiasi, rengiasi, tarsi jie priklausytų aukštai socialiniai klasiai. Čia dažniausiai jaunimas taip elgiasi. Matosi, kad paprasta mergina, o iš savęs visą tą rodo, nors tokia iš savęs nėra. Pavyzdžiui, jūs pažįstate taip šitą žmogų ir žinot, kad jis labai paprastas, ten, nežinau, pavyzdžiui, kažkokia, iš kaimo žmogus, kaimietis, ten nelabai išsilavinęs, bet tu modalės, taip notienė. Ir galim ir jinai, arba jie taip rengiasi, kažkaip, tarsi yra iš tos aukštosios socialinės klasės. Picha. Bet kartais gali būti tai irgi kaip aprašymas labai turtingo žmogaus, kur visas eina su markėmis, ant kiekvieno dalyko markė, ten logo visur yra prirašyta, žiūrėk, čia Louis Vuitton, čia nežinau, čia Prada, ten viskas tokio, taip, tai irgi, kaip picha, tai turtuolė būtų. Flipar reiškia būti nustebusiam. Kai jūs čia angliškai būtų kaip to flip, taip atėjo iš anglų kalbos, kaip atėjo. Ispanai paėmė iš anglų kalbos to flip ir padarė flipar. Čia irgi gali reikšti, kad būti pamišusiam dėl kažko, tai pavyzdžiui, me flipa esta serie. Tai kad man labai patinka šitas serialas. Dviejais būdais galite tai naudoti. Joder. Aš išversiu į tokį žodį švelnų, velnes. Bet čia visai nelabai velnes, bet tegul būna velnes, tik labai stiprus, taip. Joder. Ir irgi šitą žargoną mes galime naudoti kaip gerai, taip ir blogąją prasme. Gerąją prasme mes galime naudoti, pavyzdžiui, kai kažkas atsitiko gero, pavyzdžiui, joder, que bien, velnes, kaip gerai.
arba blogąją prasme. Joder, no puede ser, velnes negali būti. Matote, mūsų netgi intonacija skiriasi, taip iš intonacijos mes parodome, kaip mes į tai reaguojame, ar teigiamai, ar neigiamai. Ir paskutinis šiandien būtų me sabe mal, kad tai, ką mes darome, taip ir mums palieka nemalonų jausmą. Tai vadinasi, mes jaučiamės blogai. Pavyzdžiui, me sabe mal que no puedo invitar a Isabel. Taip, aš blogai jaučiuosi, kad negaliu pakviesti Isabelį. Me sabe mal, taip pat blogai jaučiuosi. Ir čia būtų viskas. 15 žargonų, kurie ispanai naudoja savo gyvenime ir jūs galbūt girdėjote, o kokius, jeigu girdėjote, galite komentuoti, kokius esate girdėję, o kokius jau žinojote, galbūt irgi man būtų labai įdomu iš jūsų tai išgirsti. Tai vadinasi, man norėtųsi labiau su jumis tokio bendravimo ir žinoma, mūsų bendravimas gali būti tik per komentarus. Vadinasi, komentuokite, prenumeruokite ir susitiksime muy pronto en otro video. Adiós!